palaikyk mokslo populiarinimą. Skirk truputį daugiau nei 1% mokslo sriubai. Remėjas Benedikto Gylio paramos fondas. Sveiki, mėly mokslo sriubos žiūrovai, štai ir vėl visiškas kosmosas ir jūs nepatikėsite, jau praėjo lygiai 1 metai nuo pirmojo mūsų epizodo su Kastyčiu. Lygiai prieš metus mes pradėjome visišką kosmosą ir jis gyvuoja būtent jūsų, mėly žiūrovai, dėka, nes jūs remiate, palaikote, komentuojate, žiūrite ir mums smagu dalinti žiniomis ir pasakoti apie kosmoso naujienas, aktualijas ir įdomiausius dalykus. Ir šį kartą Kastytis vėl turi 2 naujienas, kaip visada. Papasako, ką turi pasiruošęs. Sveiki. Taigi, kaip įprastai visus pirmosius metus, taip ir toliau tęsiame kas 2 savaites po 2 naujienas. Viena naujiena iš Saulės sistemos, kita naujiena iš šiek tiek toliau. Ir naujiena iš Saulės sistemos šį kartą yra susijusi su Marsu, tiksliau sakant, su planetos magnetiniu lauku. Marsas, priešingai nei tarkim Žemė, globalaus magnetinio lauko šiuo metu neturi. Bet kadaise greičiausiai jį turėjo. Žemėje, pavyzdžiui, magnetinis laukas atsiranda todėl, kad mūsų planeta turi skystą branduolį, kuriame juda išsilydžiusi geležis ir judėdama ta geležis suformuoja ir labai sustiprina magnetinį lauką, tai yra vadinama dinamo efektu. Marse kadaise irgi tikrai buvo skystas brandulys ir toks globalus magnetinis laukas egzistavo, bet laikui bėgant tiesiog planeta, būdama daug mažesnė už Žemę, atvėso, sustingo ir to globalaus magnetinio lauko nebeliko. Bet tuo metu, kai magnetinis laukas egzistavo, tai jeigu kur nors Marse, pavyzdžiui, tekėjo lava, ir lava buvo sudaryta iš uolienų, kuriuose yra magnetiniam laukui jautrių mineralų. Tai tie mineralai, reaguodami į magnetinį lauką, išsirikiavo vieną kryptim, vėliau sustingo. Ir taip dabar, tyrinėdami tas uolienas, iš principo galime nustatyti, ar koks tas magnetinis laukas buvo kažkada praeityje. Taigi, kada Marse galėjo tekėti lava, na, besiformuojant planetai galėjo būti, dar Pluta nesustingusi, taip kad buvo lavos, bet kiek vėliau lavos galėjo būti tada, kai į planetą, tarkim, pataikydavo koks didelis asteroidas ir susidarydavo kuriam laikui krateris, kur Pluta būtų išsilydžiusi. Taigi, būtent kraterio dugnas yra ta vieta, kur dažnai bandoma ieškoti to senovinio magnetizmo požymio. Ir ilgą laiką buvo teigiama, kad Marsas greičiausiai prarado magnetinį lauką labai anksti. Tas labai anksti būtų prieš daugiau net nei 4 milijardus metų. Tu jau pasitikslinsiu skaičius dabar, kad nesupainiočiau žiūrovų. Bet idėja buvo tokia, kad žiūrint į kelis Marso senus kraterius, tenai nerasta jokių įmagnetėjimo požymių. Taigi, jeigu įmagnetėjimo požymį nėra, tai greičiausiai prieš 3,9-4,1 milijardo metų Marse globalaus magnetinio lauko jau nebuvo, turbūt. Bet dabar naujame tyrime atrasti ar pateikti duomenis, kurie verčia tokią interpretaciją abejoti. Nes šitame naujame tyrime buvo nagrinėti ne tie 3 dideli krateriai Hellas, Argyre ir Isidis, bet 2 kiti krateriai, jie gal nebūtinai tai yra
asteroidų smūgio palikti krateriai, bet tikrai kadaise išsilydžiusios lavos, išsilydžiusios plutos regionai. Tai vienas iš jų yra vadinamas šiauriniu baseinu, kitas yra vadinamas Lukos lyguma. Šiaurinis baseinas tai apskritai yra didžiausia įduba Saulės sistemoje. Neaišku, ar jis susidarė po smūgio kokio nors, bet jeigu taip, tai buvo smūgis santykinai lyginant smūgiuojančio objekto ir Marso dydžius netgi didesnis negu tas, kuris iš Žemės atplėšė medžiagą ir suformavo mėnulį. Tai va, ir ta šiaurinė įduba ar šiaurinis baseinas susiformavo prieš maždaug 4,5 milijardo metų, tai yra pačioje Marso egzistavimo pradžioje, kai tai planetai buvo dar tik apie 100 milijonų metų, ar net mažiau. Iš kitos pusės Lukos lyguma formavosi prieš maždaug 3,7 milijardo metų. Toks datavimas yra įmanomas stebint, tyrinėjant, kiek daug yra, tarkim, mažesnių kraterių tokiose lygumose, arba kiek yra vėjo erozijos paveikti paviršiai ir panašiais būdais galima įvertinti jų amžių. Taip kad Lukos lyguma tikrai yra daug jaunesnė už šiaurinį baseiną. Bet ir viename, ir kitame telkiniuose buvo aptikta Plutoje to globalaus magnetizmo pėdsakų. Tai, na, ta prasme, ten tų kraterių dugne esančios uolienos, jų mineralai yra jų įmagnetinti mineralai yra išsidėstę visi daugmaž viena kryptimi, tai reiškia, kad jie buvo veikiami kažkokio globalaus magnetinio lauko tuo metu, kai sustingo. Bet jeigu magnetinis laukas egzistavo ir prieš 4,5 milijardo metų, ir prieš 3,7 milijardo metų, tai jis turėjo egzistuoti ir visą tą laiką tarp šitų momentų, nes bent jau nežinom jokio galimo mechanizmo, kaip galėtų magnetinis laukas pranykti, o paskui vėl atsirasti. Kaip ir suprantam, kaip magnetinis laukas gali atsirasti ir taip pat suprantam, kodėl jis gali pranykti, bet jau jeigu vienas iki pranyksta, tai daugiau atsirasti nebeturėtų. Vadinasi, magnetinis laukas Marse turėjo egzistuoti bent kokius 800 milijonų metų po planetos susiformavimo. Tada, aišku, lieka klausimas, o kaip su tais trim kitais krateriais, kurie visi yra maždaug 4 milijardų metų amžiaus. Ir tikslaus vienareikšmio atsakymo tyrėjai šiuo atveju nepateikė, bet vieną bent hipotezę pasiūlo, kad tie krateriai galėjo būti suformuoti tokių stiprių smūgių, kad smūgio metu buvo praktiškai nulupta visa Marso pluta toje vietoje ir su pluta išnešta lauk ir visi magnetiniai mineralai. Tuo tarpu giliau esanti mantijos medžiaga, ji sudaryta iš kitokių uolienų, kurios labai silpnai reaguoja į magnetinį lauką, dėl to įmagnetėjimo dabar ir neįmanoma pastebėti. Vėliau laikui bėgant visokia vėjo erozija ir panašus procesai pakeitė paviršių tiek, kad tarkim orbitiniais stebėjimais dabar neįmanoma atsakyti, ar tų kraterių dugne yra plutos ar mantijos medžiaga, tos senovinės plutos arba mantijos. Bet tarkim kokį roverį ten marsaigį nusiuntus į tos kraterius būtų įmanoma išsiaiškinti, kokio tipo medžiaga, kokios uolienos ten yra, ar tos uolienos apskritai jose yra magnetinių mineralų ar nėra. Tai va, bet aišku, tokių tyrimų reikės palaukti, nes nei vieną iš šitų kraterių dabar neketinama artimiausiu metu siųsti marsaigio, taip kad gali čia ir kelis dešimtmečius reikėtų palaukti atsakymo į tokį klausimą. O kaip šitas magnetinis laukas yra susijęs su atmosfera,
nes mes Žemėje turim kaip ir apsaugą, ne, nuo saulės vėjo ir... Taip, labai, labai stipri sąsaja yra, nes Marso atmosfera šiuo metu yra labai reta palyginus su Žeme ir ji nuolatos nyksta, nes saulės vėjas ją nuputinėja. Žemėje tas pats vyksta, bet daug, daug lėčiau, nes, kaip teisingai sakėjai, mes turim magnetosferą, kuri neprileidžia to saulės vėjo labai arti prie planetos paviršiaus, kad galėtų nupūsti daug atmosferos. Tuo tarpu nuo Marso ta atmosfera nuputinėja gana sparčiai. Taigi, taip, manoma, kad kai Marsas prarado magnetinį lauką, tai jo atmosfera ir pradėjo labai sparčiai pabėginėti kosmose, kristi atmosferos slėgis, kristi vidutinė temperatūra ir tada planetos paviršius pasidarė laikui bėgant toks atšiaurus, koks yra dabar. Taigi, jeigu magnetinis laukas iš tiesų egzistavo Marse 800 milijonų metų, tas globalus magnetinis laukas, tai gali būti, kad panašų laiko tarpą ten sąlygos buvo netgi tinkamos gyvybės susiformuoti. Kas irgi yra labai įdomu, nes Žemėje per tiek laiko tikrai susiformavo gyvybė, turim fosilijų, kurios yra 4 milijardų metų amžiaus. Tai jeigu sąlygos Marse buvo bent panašios, tai kaip ir atrodytų, tikrai pakankamai laiko buvo gyvybė susiformuoti, kol dar Marse egzistavo tas magnetinis laukas ir apsauga nuo Saulės keliamų pavojų. Tai galima būtų sakyti, kad jeigu ten tyvuliavo kažkokie žerai ar upės, tai jose galbūt kažkas galėjo užsiveisti, o kai nuputė tą Saulės vėjas pradėjo bombarduoti, tai visus pražudė greičiausiai. Gali būti taip, gali būti, kad gal kokie mikroorganizmai netgi sugebėjo prisitaikyti ir išlikti ilgą laiką, gal kur nors giliai po paviršiumi dar yra tos gyvybės, na, bet tai yra tik spekuliacijos, kol kas aišku, jokių tvirtų įrodymų apie gyvybės egzistavimą Marse neturime, bet galime tikėtis per keletą metų žymiai daugiau sužinoti, nes vat, kaip tik Liepos mėnesį turėtų išskristi naują NASA misiją Perseverance arba atkaklumo marsaeigis, kurio tikslas yra Jezero krateris, kuriame matomi yra senų upių nuosėdų pėdsakai, panašios paviršiaus struktūros, kurios galėjo būti labai tinkamos gyvybei formuotis ar vystytis. Ir būtent šio marsaeigio vienas iš misijos tikslų yra išsiaiškinti, ar Marse kadaise egzistavo gyvybė, o gal netgi ir dabar gal egzistuoja. Ir po to dar kažkada bus Europos marsaeigis siunčiamas. Taip, planų yra, man atrodo, kad taip pat Liepos mėnesį turėtų išskristi ExoMars misiją. Nes kaip tik Liepos mėnesį atsidaro tas vadinamas skrydžių langas į Marsą, kai Žemės ir Marso padėtis orbitoje yra labai patogios tam, kad būtų galima efektyviai skristi, naudojant palyginus mažai kurą. Maždaug kas 2 metus atsidaro tos tie langai, tai dėl to kas 2 metus ir skrenda labai daug misijų į Marsą. Na, pagrindė misijos į Marsą siunčiamos yra kas 2 metus. Aha, tai kągi, lauksim duomenų ir kad sėkmingai nusileistų Marse. Taip, o tas svarbiausia. O dabar kokia yra antroji naujiena? Taip, antroji naujiena yra susijusi su gravitacinėmis bangomis, kurias skleidžia juodųjų skylių ir neutroninių žvaigždžių susiliejimą. Juodosios skylės ir neutroninės žvaigždės apskritai yra labai kompaktiški objektai. Ir vienas ir kitas objektas gali atsirasti po supernovos sprogimo. Tai yra, kai masyvi žvaigždė baigia gyvenimą, sprogsta kaip supernova, tai priklausomai nuo jos masės ir gal kai kurių kitų savybių, sprogimo vietoje lieka arba neutroninė žvaigždė, arba juodoji skylė. Jeigu turime 2 narę žvaigždę, kur abi jos narės sprogsta supernovomis, tai po tų sprogimų gali likti 2 narė juodoji skylė, arba 2 narė neutroninė žvaigždė, arba 2 narė sistema, kurioje yra viena juodoji skylė ir viena neutroninė žvaigždė. Laikui bėgant šitie objektai, sukdamiesi vienas aplink kitą, suartėja ir susijungia į vieną.
Ir to susijungimo metu yra išspinduliuojamos gravitacinės bangos, kurias dabar jau turime galimybę aptikti. Tai LIGO detektorius, taip pat Virgo detektorius, jie jau keletą metų tą daro. Aišku, 2016 metais pirmas gravitacinių bangų signalas paskelbtas, aptiktas jis dar 2015. Ir tai buvo tikrai labai reikšmingas įvykis. O nuo praėjusių metų balandžio LIGO ir Virgo kartu jie jau vykdo stebėjimus, kurių metu vidutiniškai po sykį per savaitę aptinka gravitacinių bangų signalą. Na ir jau taip dažnai aptinkant. Tai tų signalų yra žymiai daugiau, negu mes įrašėm visiško kosmoso epizodo. Taip, tikrai daugiau. Ir laikui bėgant tik daugėja, nes tų detektorių dar keletas yra statoma, taip pat šitie detektoriai reguliariai yra atnaujinami, pagerinami, taip kad dabar jau gravitacinių bangų aptikimas tapo įrankiu, kuris tinka įvairiems astrofizikiniams scenarijams ar modeliams tikrinti. Pavyzdžiui, jau buvo patikrinta, tarkim, kaip gerai mūsų žvaigždžių populiacijų evoliucijų modeliai prognozuoja, kokios masės juodosios skylės turėtų egzistuoti ir kaip tai sutampa su tuo, kokius rezultatus gauname iš juodųjų skylių susiliejimų. Taip pat apskritai, kiek tų juodųjų skylių turėtų būti tipinėje galaktikoje ir taip toliau ir panašiai. Na ir kol kas visi šitie rezultatai yra visai neblogi, taip kad panašu, kad tie mūsų turimi žvaigždžių evoliucijos ar galaktikų evoliucijos modeliai šitų stebėjimų duomenis paaiškina visai neblogai. Tai va, dabar grįžkim prie būtent neutroninės žvaigždės ir juodosios skylės susijungimo. Pernai rudeniop kaip tik toks signalas pirmą kartą ir buvo aptiktas. Ir kas buvo gana įdomu, šiek tiek netikėta, tai kad to signalo paskleidimo metu atrodo nebuvo išspinduliuota jokio reikšmingo elektromagnetinių bangų signalo. Tarkim, kai 2017 metais pirmą sykį aptiktas dviejų neutroninių žvaigždžių susijungimas, tai to susijungimo metu buvo išspinduliuota ir gravitacinės bangos, ir taip pat elektromagnetinis signalas, tai buvo gama spindulių žybsnis. Jeigu susijungia dvi juodosios skylės, tai mes ir nesitikim elektromagnetinių bangų signalo rasti, nes iš juodųjų skylių jokia šviesa pabėgti negali, tai tik tai gravitacinės bangos išspinduliuojamos. Bet jeigu neutroninė žvaigždė artėja po truputį prie juodosios skylės, tai prieš susijungimą neutroninė žvaigždė turėtų būti suardyta, suplėšyta į gabalus ir suformuoti tankų medžiagos diską aplink juodąją skylę. Tokio proceso metu turėtų įvykti tam tikras žybsnis, kurį kaip ir galėtume aptikti. Tačiau toje vietoje, kur buvo aptiktas juodosios skylės ir neutroninės žvaigždės susijungimo gravitacinių bangų signalas, jokio elektromagnetinio žybsnio nepavyko užfiksuoti. Tai va dabar vienas mokslininkas pasiūlė galimą paaiškinimą ir išnagrinėjo, kaip galėtų skirtis juodųjų skylių ir neutroninių žvaigždžių susijungimai dviem atvejais. Vienas atvejis tai, kai neutroninė žvaigždė ir juodoji skylė yra izoliuotos nuo aplinkos, tai yra toli nuo kitų žvaigždžių, jos tik tai kaip dvinarė sistema evoliucionuoja. O kitas atvejis, kai šitie objektai jungiasi žvaigždžių spiečiaus centre, tai yra kai aplinkui yra daug kitų žvaigždžių. Ir pasirodo, kad ta žvaigždinė aplinka gali turėti labai reikšmingą poveikį tam, kokį mes gravitacinių bangų susijungimo reiškinį stebėsime. Tuo atveju, kai objektai yra izoliuoti nuo aplinkos, tai jie artėja vienas prie kito tik dėl to, kad spinduliuoja gravitacinės bangas. Jų orbita iš pradžių pasidaro daugiau mažiau apskritiminė ir tik tai tada po truputį ima mažėti. Ir
Dėl to tas procesas yra lėtas. Na, lėtas tai reiškia, kad trunka nemažai milijardų metų greičiausiai. Ir turi būti tas neutroninės žvaigždės suardymo momentas ir dėl to turėtų įvykti žybsnis, kurį mes galėtume pastebėti. Iš kitos pusės, jeigu procesas vyksta žvaigždžių spiečiuje, tai kitų žvaigždžių gravitacija sukelia įvairias perturbacijas orbitai ir dėl to labai dažnai galimas yra scenarijus toks, kad neutroninė žvaigždė įkrenta į juodąją skylę dar nesuardyta. Tiesiog dėl to, kad jos orbita išsitempia ir arčiausias priartėjimas per juodosios skylės pasidaro toks artimas, kad neutroninė žvaigždė tiesiog įkrenta į vidų, į tą prarają. Tai tokiu atveju mes elektromagnetinių bangų signalo jokio ir neturėtume aptikti. Taip pat skirtumų yra ir šiek tiek kitokių, pavyzdžiui, kad žvaigždžių spiečiuose tipinė juodosios skylės masė turėtų būti daug didesnė negu izoliuotoje sistemoje, nes žvaigždžių spiečiuje yra daug žvaigždžių, kurios sprogsta supernovomis, po savęs palieka juodąsias skylės ir tos juodosios skylės toliau maldamos tam spiečiuje, jos turi daug šansų susijungti tarpusavyje. Dėl to ten egzistuojančios juodosios skylės gali tikrai būti masyvesnės negu tai, kas lieka po vieno supernovos sprogimo. Tai šitoks atradimas, na, ar tokia prognozė irgi padėtų geriau interpretuoti aptinkamus gravitacinių bangų signalus. Tai yra, jeigu juodosios skylės masė pasirodo esanti didelė, na, tai didesnė tikimybė, kad tas įvykis, nu, tas susiliejimas įvyko žvaigždžių spiečiuje, o ne izoliuotoje aplinkoje. Ką dabar astronomai stebi, kiek yra, pavyzdžiui, juodųjų skylių mūsų galaktikoje? Aptikta mūsų galaktikoje tai labai nedaug, kelios dešimtys tik tai. Iš esmės todėl, kad jas bent kol kas aptikti įmanoma tik tai tokiu atveju, jei jos yra dvinarėje sistemoje ir dar visai neseniai dar reikėjo to, kad juodoji skylė iš žvaigždės kompanionės rytų medžiagą ir ta medžiaga susisukusi į diską aplink juodąją skylę spinduliuotų labai charakteringą spinduliuotą. Pastaruoju metu jau pora atrasta juodųjų skylių, kurios yra dvinarėje ir daugianarėje sistemoje, bet neryja medžiagos, tiesiog aptikta pagal tai, kokį gravitacinį poveikį tos juodosios skylės turi žvaigždėms kompanionėms. Yra planuojama bandyti aptikti juodąsias skyles, kurios skraido pavienės. Tuo būdu, kad jeigu juodoji skylė pralekia tiksliai tarp mūsų ir tolimos žvaigždės, tai tos tolimos žvaigždės šviesa yra iškreipiama ir dėl to, kuriam laikui ta žvaigždė atrodo, kad šviečia ryškiau, nes jos šviesa tarsi sufokusuojama mūsų link. Bet tai kol kas yra planai praktiškai dar neįgyvendinti, gal per artimiausius keletą metų ir prasidės atradimai. Jeigu tą pavyks padaryti, tada yra šansų, kad bus aptinkama daug juodųjų skylių, nes teoriškai skaičiuojama, kad jų paukščių take turėtų būti apie 100 milijonų. Tai yra maždaug 1% to, kiek yra žvaigždžių. Nes žvaigždžių yra 10, gal keliasdešimt milijardų. Na, tai 1% to yra apie 100 milijonų juodųjų skylių. Nes maždaug tiek buvo žvaigždžių paukščių take per visą galaktikos istoriją, kurios sprogdamos turėjo palikti juodąsias skyles pas Bet mes galim būti ramus ir pro mus nepraskris artimiausiu metu juodoji skylė. savęs. Pro mus praskristi tikrai neturėtų, nes vėlgi remiantis šitais skaičiais, kiek jų yra, galim įvertinti, kad tokiame tūryje, kokiame yra 100 artimiausių žvaigždžių, turėtų vidutiniškai būti viena juodoji skylė. Na, nei viena žvaigždė per visus 4,5 milijardo metų Saulės sistemos istorijos nebuvo praskridusi tiek arti, kad ten išblaškytų planetas ar sugadintų orto debesį ar ką nors tokio, bent jau kiek dabar
kiek mūsų dabartinės žinios mums sako. Tai juodoji skylė artimiausiai buvo dar bent keletą kartų toliau negu artimiausia žvaigždė visada. Tai tikrai, tikrai jos kokio pavojaus tokio nekelia. Tai labai smagu tą girdėti. Tai kągi, šiam kartui gal tiek. Ačiū, mėly žiūrovai, kad žiūrite, kad Kastytis skiria savo brangų laiką pasakoje. Taip pat rekomenduoju pasiskaityti Konstantą LT puslapį, kur jau daug metų rašo, jau kiek metų ten jubiliejus buvo kažkoks. Jau daugiau negu 12 metų rašau. Tai va, tai tikrai yra ką ten paskaityti. Ir palaikykite mus, remkite Patreon'e. Skirkite daugiau nei 1% paramos ir susitiksim už 2 savaičių. Iki. Rėmėjas Benedikto Gylio paramos fondas.